ant kalno tai geresnės, tai ten kur slėnys, tai ten bus vėl vanduo, tai bus švaibus. Pirmą dieną, kuri bandom įvažiuoti ir pirmas laukas, kuriame dar kažkiek tai žemės prabyra, nes čia yra smėlis, čia yra lengvesnė žemė. Kiti laukai mūsų, sakysim, dalinai ar po vandeniu žemesnės vietos. Blogai. Viena didžiausių Panevėžio rajono daržovių augintojų sako, tokiu laiku didžioji dalis bulvių būdavo jau aruoduose, svogūnai džiūdavo. Dabar viskas mirksta laukuose. Labai laukiam sauso oro, tai pasižiūriu, pirmas ryto darbas nubėgti prie kompiuterio įjungti prognozę, einat išjungiant kompiuterį vakare vėlgi pasižiūrėt, kur debesiai stovi. Su sūnumi Panevėžio rajone ūkininkaujanti Danguolė ant prekystalio dėlioja dar prieš didžiuosius lietus kastas bulves. Kiek svertam? Daržovio augintoja tikina, kad laukai sunkiai įvažiuojami. Dabar atrodo negenda, bet tai papusingesnį laiką jūs pamėgės. Visos daržovės, kad ir svogūnai, ir morkytės, ir burakėliai, nu viskas. Šalies ūkininkai jau po vasaros liūčių skaičiuoja praradę mažiausiai penktadalį derliaus. Potvinė būna pavasarį, bet kad toksai būtų globalus reiškinys, tikrai Lietuvoje neprisimenu. Kad visa Lietuvėlė būtų apsemta. Nu, gal šiek tiek Žemaitija geriau gyvena, bet ir dabar šiai dienai Žemaitija lygi taip pat jau į laukus įvažiuoti nebegali. Dalis ūkininkų jau dabar laidoja užaugintas daržovės. Derlius geras, bet pasimt neduoda. Labai prilyjo, labai šlapia, vagos pilnos, vandens stovi ir neaišku, ką nukasi. Ar leis paimti, neis, jeigu išdžius, jeigu nesupuvo kažkiek prisikasimo, jeigu supuvo, liksim be bulvių. Kol kas bulvės maždaug 10 centų brangesnės nei pernai, už kilogramą prašomo 40 centų. Žmonės bijo žiemai pirkti, nes nėra tikri, kad jos išsilaikys. Mes irgi nežinom, kaip jos laikysis, bet žmonės irgi bijo pirkti. Neužteks lietuviškų daržovų. Įveš iš kitų šalių. O kainos kaip? Nu, kainos turėtų būti tada didesnės, manau. Daržovio augintojų asociacijos duomenimis šiemet bus ūkininkų, kuriems laukose teks palikti 70% derliaus. Reporterė Kristina Ragauskienė, Panevėžys.